Pusryčiai. Burgeriukas, žuvies. Turėčiau nukrist nuo kėdės, kaip per Gustavą enciklopediją, Gustavas nukrisdavo nuo stalo. Vaikystė, jo. Gera laida. Šiaip kas įdomiai, niekur nesu matęs, tik tai Va Zelandijoje. Dažniausiai bulvytės, arba net kartais tą patį fish and chips, supakuoja tokį kvadratinį lapą. Paima porą lapų. Jo, porą lapų paima, vienas į kitą susuka. Sudeda, kad mažiau riebalas prasigertų. Ir sudeda ar tai bulvytės, ar fish and chips, nesvarbu. Ir viskas, nu, pasivalgai tą popierį išmeti. Įdomu, kas ekologiškiau, tipo, ar tiesiog kartoninį indelį pagaminti ir tau atiduot, ar štai va tokį didelį popieriaus lapą. Šiaip sunku net pasakyti, bet burgeriukas konkretus. Paliekam žadintuvą. Šiaip, jo, geras miegas buvo. Naktį daugiau nevažiavau, gal kartą, bet viskas ok. Nu ką, mums į kairę. Tai beprotai spūdingo. Aš vakar mačiau ant žemėlapio, kad pravažiuosiu ją. Pasižiūrėjau, koks tai ilgis vien tilto, tai supratau, kad čia mastelis rimtas. Ir mintis buvo, kad važiuoti, pasikelt droną ir paspaus mygtuką, kad tave dronas sektų. Bet ant tiek siaura ir nebuvo jokio kelkraščio, tai turėjau tiesiog pravažiuoti visą. Iš kitos pusės gal ir gerai, kad taip nedariau, nes tas sėkimas drono neduotų tokio mastelio didelio tos upės, tai reikėjo aukštai iškelti droną. Tai žiauri daug to atšakų. Vanduo kai kur pilkas, kai kur mėlynas, toks žydras. Tokia grina kalnų upė. Fainai. Spūdingai. Visur ženklai danger, danger. Jo, žiauri gerai atrodo. Įdomu, ten tas debesis dūmų turi toks būti, ar ne, nes atrodo kažkas dega gan stipriai, labai stipriai. Jeigu čia žiūrint žemėlapį, čia yra kažkokia laukai, bet atrodo taip stipriai.
pakūrė kažkas šašlikėlį. Atvažiavau prie Countdown'o parduotuvės, bet pagalvoju, kol laukiamas, neįsiu apsipirkt maisto, o pirmą pavalgysiu. Negalima paskaiti į parduotuvę alkanam, nes nu, visko prisiberki ir paskui sproksa tos tašės, žiauru. Geriau pavalgyti ir tada ramiai apsipirkt maisto. Nes rytoj dar pravažiuosiu vietą, tai dar turėsiu parduotuvėlį, o paskui jau pačiam base camp'e kuko jau nebebus ten parduotuvių. Taigi ten reikėtų daugiau biškų užsipirkti rytoj. O šiandien dar realiai lygumom lėksiu visą dieną, iki pat vakaro. Dabar kiaušinukai ir saldainį davė. Arba čia sviestas. Nu, manau užteks. Turiu bananų, suriukų, pistacijų pasiėmiau, mandarinai, varškė, batonas, šitas naujesnis truputį. Ir išbandyti pastą su kremu, pumpkin, moliukų kremu. Toks įdomi mikstūra. Pasižiūrėsiu iš virti makaronų. Jautienos noriu paragauti, pasižiūrėti skardiniai. Uogienė, ksiukai, spurgytės, šokoladas, morkos, sultis. Nu, dabar kuriam laiku tikrai išteks. Varškės daug neimu, nes viskui rūkti pradeda tašiuose. Maisto pasikroviau. Skrandis pilnas. Kelias lygus. Super. Šiaip jo, tokių lygumų visai dažnai pasitaikydavo man Suomijoje. Tai va, nes ten tai tikrai daug lygumų. Iš tų trijų valstybių, Norvegija, Švedija, Suomija, tai Suomija tikrai pakankamai lygi. Tai jeigu vat, kažkas nori save išbandyti užsienio kelionėje su dviračiu, tai turbūt pradžioje siūlyčiau tas tris valstybės. Suomija, Olandija ir Danija. Dėl to, kad jos pačios lygiausios, tai fiziškai nebus kažkoks kosmosas ir bus visos trys valstybės įveikiamos. Ir toks paties geras testas, pasižiūrėt, kaip pačiam patinka užsienyje keliausių dviračių. Nes jau paskui kitur jau ten į kalnus mėgti, tai paskui gali būti ir jau morališkai sunku, kai reikės ten po 1500 sukilimo kapot per dieną ir toks savęs klausti, ką tu čia veiki. Tai kad nebūtų kelionė egzistencinių klausimų, daugiau mėgavimas į kelionės, tai turbūt jo, Suomija, Danija ir Olandija. Man gal net sakyčiau, Danijos dviračių infrastruktūra yra geriausia. Aišku, Olandija labai super, tik man gal Olandija labiau tokia miestuose ta infrastruktūra dviračių labai gera. O kai jau eina kalba apie tarpmiestinį, nu tai kažkur yra, kažkur nėra. O Danijoje ir miestuose gera infrastruktūra dviračių. Ir tarpmiestinė infrastruktūra gera. Ten gali 30 km dviračių taku važiuoti iki kito miesto, pasitaiko tokių variantų. Tai tas smagu. Bet jo, turbūt šitos trys valstybės siūlyčiau dėl savo reliefų. Nes jos realiai Danija ir Olandija, tai viena plokštuma. Ten va, toks va kelias visą laiką. Tai savo žiūri, mini ir mėgaujas vaizdais. Suomijai daugiau kalniukų, bet vis tiek, kaip šalis pakankamai lygi. Ne Lietuva faktas, bet ir ne Norvegija. Ne Zelandija.
Eismas sustojo. Ai, čia prie pat avarija. Jo, matau. Nu, pirmą kartą ir aš fūras lenkiu. Oho. Wow. Čia net padarė kelią per žolę. Wow. Dar taip nematęs. Jo, iš mašiniuko čia ne kažką liko. Vilkikas, tas raudonas, ten juodas. Jo. Stipriai čia susimolė visi, trys. Dingo eismas, debesis užslinko, giedra nebus. Viena kita tik žvaigždutė matos. Važiavau iki tilto, bet žiūriu, kad ten daug triukšmų ir visur akmenis, tai pagrįžau truputį, radau čia tokią žolų giraitę. Tai po žaliukais ir nusimečiau palapinę. Namučiai, namai. Kas vakarieniai? Valgysim baltymų. Kokia vienas purga. Ir dar man reikia uogienės.
blemba gražus dangus buvo. Toks. Ir visą laiką debesis buvo ir mačiau, kad kai nusileis truputį žemiau prie kalnų, išlysinai. O, reikėjo droną, greičiau. Šiaip jo, šiandien vėl 92 kilus numyniau. Ir rytoj pasieksiu 3000 km. Sąskaitai. Neblogai. Ai, gavau komentarų, kad daugiau pakomentuočiau ir papasakočiau apie maisto kainas, tai varėsiu kokį kitą užsipirkimą daryti, tai galėsiu daugiau apžvelgti kainų, bet šiaip, kiek matau, tai ne kosmosas lyginant su Lietuva. Daug kas panašu, kai kas brangiau, kai kažkas pigiau. Konditerija šiaip brangesnė atrodo. Visokios bandelės, purgos atrodo brangiau. O visa kita nežinau, šiaip galėsiu apeiti eigoje ir jūs galėsite tada patys pasilyginti. Kitą mėnesį turėsim su Husky konkursą. Tai galėsiu dalyvauti, aš ir pat dalyvausiu, bet paskelbsiu tik tais mėnesio pradžią, gegužį. O dabar dar norėjau priminti, kas, vat, jeigu pavasarį, vasarai ruoštis, tai mano kodas AURIMAS-10 galioja tiek Husky, tiek Army civiliams parduotuvėse, visai nenukainuotai produkcijai. Tai jeigu dar nežinot, arba kažkur neužsiminiau, ar neišgirdot, nes čia sakiau praeitą savaitę ir kada dėl to kodo, tai duodu žinot, kad šitas kodas galioja visos kelionės metu. Iki pat kol grįšiu į Lietuvą, tai jeigu kažko reikės jums įsigyti, tai nesvarbu tiek toj, tiek anoj parduotuviai, AURIMAS-10. Tai galėsite ir elektroninį pirkime įvestą kodą ir suveiks jisai. Tai jeigu kažką buvot iš tų parduotuvių nusižiūrėję Aitso ar Husky, tai gali dabar jau ir kodą panaudoti. Nu ir ką, man visai jau mažai lieka kelio. Esu dabar, kur esu, kaip matot. O Kuko kalnas čianais. Tai realiai viena, dvi dienos. Viena, dvi. Ir būsiu prie kalno. Sukilimo nedaug. Rytoj turbūt apie kokį 1000, gal 900 ir dar tą paskutinę dieną gal kokią 500, tai nėra labai daug, nes galvasi, kad daug kur slėnių keliauja, tai arba palei ežerą, tai sukilimo nebus kosmosas, bet jau rytoj vaizdų bus biški daugiau, o po ryt jau iš viso bus gražu, tai reikės droną užsikrauti būtinai, kad jau būčiau pilnai užsikrovęs elektroniką, nors tenais base camp'e kokią mačiau, yra visokių ir kempingų ir panašiai, nu kempingų nežinau, bet visokių hotelių, tai jeigu ką, kažkur tenais pasikraučiau elektros. Tai žodžiu, artėjau link nuo vienos gražiausių Zelandijos vietų. Apskritai žiūrint į žemėlapį matosi, kad pietų saloje čianais ta visa pakrantė kalnuota, tai bus gražu, bus nelengva, bet bus gražu. Ir jo, pavalgau, varau ilsėtis, reikia dar laiškų atsakyti, žodžiu, darbeliai. Tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat ir sutiksime rytoj jau turbūt tarp kalnų. Čiau.